Ir vėl laukia lyja. Taip tikriausiai. Tai eina Agnė, kokia graži jos suknelė. Taip tikriausiai. Ir aš tokios noriu, tikriausiai tokia suknelė labai daug kainuoja. Taip tikriausiai. Kas taip tikriausiai? Tikriausiai taip. Fu, taip tikriausiai. Kartais tu būni toks nedėmesingas asilas. Taip tikriausiai. Kaip tu mane pavadinai? Viskas, skiriamės, tu bendrauji tik su TikToku, tau visai nerūpi. Kaip tu mane pavadinai? Viskas, man nusibodo, aš išeinu. Mes tik dvi savaitę draugaujam, pupa, kas negerai. Aš išeinu, viskas, užteks. Tik netrenk durimis. Einu aš į gatvę, įsiskyriau su Julija. Tai kodėl? Visai šarabanai atsisukė. Kam, jai ar tau? Abiems, blėt.